pradėjo šlubuoti, nes į tą pačią vietą stipriai labai pataikiau. Čia apžvalgą remia KSK. KSK – tai energetinis pastatų sertifikavimas visoje Lietuvoje. Sveiki, mėly draugai. Mes su jumis šiandieną grįšime į labai labai senus laikus. Į laikus, kai aš dar gyvenau MMA. Kitaip mano buvo svajonė ir pagrindinis gyvenimo tikslas. Kova, kuri vyko 2008 metais gegužės 3 dieną. Mano sesutės Viktorijos gimtadienio dieną. Ir aš važiavau, save motyvavau, kad sukovosiu, visas jėgas atiduosiu, bet sesės gimtadienio progą parvešiu į Lietuvą pergalę. Tam pačiam turnyre kovojo dar toks pat nelabai tuo metu dar pasauliu žinomas kovotojas Conoras McGregoras. Jo pasirodymas buvo vieno, man atrodo, antra kova buvo vakaro. Ir savo kovą jisai taip pat savo originaliam klasikiniam stiliuje laimėjo nokautu. Labai efektyvus, aštrus ir pergalių ištroškis jaunuolis. Stebėti buvo gražu, įdomu, bet tuo metu jisai dar vardo toli gražu neturėjo ir apie UFC dar kalbos nebuvo. O svajonės pas jį dar gyvavo. Gyvavo tuo metu svajonės apie UFC, tiesą sakant, ir pas mane. Ir tuo metu aš taip pat stengiuosi važiuoti į visus turnyrus įmanomus, kur tik tais kviečia, kur tik tais įmanoma pakliūti, tam, kad užsitarnaučiau visų pirma vardą pasaulinį, įgaučiau kuo daugiau patirties ir taip pat gaučiau galimybę kovoti tam išsvajotojam UFC. Į šią kovą aš važiavau net nežinodamas, prieš ką aš kovosiu. Žinau, kad bus kažkoks vietinis kovotojas, imtynininkas. Žinau, kad jisai iš savęs yra ar graplingistas, ar dziudistas netgi. Žinau, kad jisai yra, kad su juo negalima bus veltis į imtynės. Kad MMA jisai yra taip pat dar naujas, šviežias, jisai turėjęs prieš mane vieną kovą, kurią laimėjo. Bet man reikėjo laikytis griežtai savo žaidimo. Reikėjo laikyti distanciją ir tik suartėjus iš karto aštriai atakuoti, kad jam neleisti susikabinti su manim, nes partnerį jau man bus labai liūdna. Tokį planą aš laikiausi, šią kovą taip ir išėjau, o kaip man sekėsi, pažiūrėkim. Sergejimas Labojev, jis Colin Reid. Mes matom su savo legendinė Lietuvos kepuraitė. Taip pat buvo labai malonu atvažiavęs į Dubliną sutikti ne vieną atėjusį lietuvį palaikyti mane, kurie sakė, kad išgirdė, kad Lietuvos kovotojas atvažiuoja kovoti, tai tikrai stengsis nepraleisti šitos kovos ir ateiti į turnyrą palaikyti jo. Ir vieni iš vietinių vaikinų netgi padėjo man išeiti, tuo metu nešė Lietuvos vėliavą kartu. Šią kovą netgi apšilti aš nespėjau, kažkaip tai buvo labai, nes pirmas kovas baigėsi greitai nokautais, ir aš net atrodo, net nebuvo pradėsi apšilinėti. Ir man sako, jūs sakėt, man pusvalandis dar yra, aš tik pradėjau rankas sukioti. Sako, vietoje apšilsi. Ir aš, kaip matote, jau atėjęs į ringą, pradėjau sukti ausis antakius, prasukinėti rankas, kojas pankštinti, galvo kažkaip tai jį apšilti. Mano kovotojas mano priešininkas eina į ringą, į nervą, atsiprašau, nusimojo smaikę, aš pamačiau, kad fiziškai jis yra tikrai prasčiau pasirengęs negu aš, jis yra žemesnis, bet iš išvaizdos niekada spręsti negalima. Jeigu man sakė, kad jis yra pavojingas artimoj kovoj į parterį, reiškia, man reikia griežtai laikytis plano ir neleisti jam suartėti su manim. Laikytis distancijos ir atakuoti iš toli. Matau, kad jis yra daug žemesnis už mane, šiek tiek stambesnis.
Ir kova prasideda. Aš tuo metu dar nebuvau taip pat labai stipriai patyręs dar, bet turėjau tą užsidegimą ir ugnelę savyje. Vėlgi laikiau tą distanciją. Bum. Mačiau, kad koja jisai svorį jisai pernešė ant priekinės kojas. Supratau, kad jisai bloko nepakels ir nespės nukristi pagriebti mano koją. Todėl iš karto smogiau stiprių kojo smūgį, patikrinti, kaip jisai apskritai laiko kojo smūgius. Matau, kad jisai pradėjo labai trypčiuti, labai pasimetę. Ir supratau, kad man reikia daug judėti ir iš viso prisiversti jį pasimesti arba pulti. Dar vienas smūgis į tą pačią vietą ir mes matom, kai jisai jau krenta į apačią. Mes matome, kaip aš po pirmo smūgį jisai pradėjo šlubuoti, nes į tą pačią vietą stipriai labai pataikiau. Ir jam niekas nebeliko, nes jam buvo skaudu jo priminti, jisai iš karto puolė man į kojas. Ir čia aš padaręs distanciją, ką padariau, atsirėmiau ant galinės kojas ir šoviau tiesiai iš kelio jam į veidą. Po kojas nukrito, o kas vyksta toliau, jūs jau matote. Bum, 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 damušimas, kova baigta. Taip ir nespėjau aš apšilti. Su pačiu Kolinu Lairdu mes iki pačios dienos vis dar bendraujam, karts nuo karto susirašom. Jisai dar po vienos ar kelių kovų baigė savo karjerą. Jisai pats buvo imtynikas, bet visgi sako, kad kovos narve visgi yra ne jam. Imtyniauti jam patikdavo, bet ten, kur eina smūgiai, jisai nejaučia, kad čia yra jo stichija. Jo pasveikinimas man buvo labai malonu. Ir Cage Rage Contenders medalis keliauja man. O čia Lietuvos kebra. Airiai Lietuvos. Oi, Airijos lietuviai tai yra. Na čia šitas žandas kraujuojantis, jo būtent į jį aš ir pataikiau už kelio, galima pamatyti, kad jis iš karto jį buk artin, koja šlubuoja, sunkiai jis ją pristato ir mano kelias jiems skrėja tiesiai į žandą. Ir jaučiau damušimas, kaip sakant, dėlo technikė. Labai geras pataikymas ir ant to pačio koja kai stačiau, ant tos pačios inercijos jau susmūgiu, nes mačiau, kad jisai krenta be sąmonės. Bum, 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 damušimas ir teisėjas sustabdo kovą. Kova baigės. Tokia buvo mano patirtis ir pažintis turbūt dar kai aš tik buvau pradėjęs aukti tam MMA ir aukti kaip sportininkas. Buvo be galo aišku džiugu, kad sugebėjau greitai nugalėti savo priešininką. Nu, gal kažkam atrodo nelengvai, bet lengvų pergalių nebūna. Lengvas pergalės jos mums atrodo, nes mes matom jau galutinį produktą čia, ekrane. Bet tai, kas vyksta prieš, kiek tu įdedi darbo, pastangų, vargo, kokios kitos bėdos gyvenimiškos tave kamuoja visą tą laikotarpį, ko tu atsisakai, kokių pagundų, kaip tu visas atsiduodi šitam sportui ir savi į tokius glaudžius rėmus įstatai. Apie šitą niekas nekalba, šito niekas nežino, apie šitą niekas negalvoja. Žmonės, kurie stebė kovas ir už ekrano, dažniausiai sako, ai, tas tai grybas, tas tai neblogas. Bet tai nežino, kiek kiekvienas kovotojas atiduoda savęs ir savo gyvenimo, savo veiklai. Todėl aš manau, kad kiekvienas žmogus išėjęs į rinką vertas pagarbos. O toliau istorija sukosi labai įdomiai. Kaip jau sakiau, aš gyvenau su tą pačią mintim ir svajonę.
Amerika, UFC. Bet mano jaunystės klaidos man taip ir neleido patekti į Ameriką ir keliauti į tą patį UFC kovoti. Iš to pačio turnyro vaikinas, niekam dar nežinomas, Conoras McGregoras, ten iškeliavo. Ir visą pasaulį sutrebino savo pasirodymus. Ir aš taip pat esu jam dėkingas už tai, ką jisai padarė. Nes aš manau, jisai ne vienam žmogui taip pat tarnavo kaip motivatorius. Tom, ką jisai veikia, tom, kaip jisai tai daro ir to, kaip jam tai gaunasi. Savo istoriją. Vaikinas, paprastas vaikinas, iš Dublino, niekom per daug neypatingas, iškylo į pačias didžiausias aukštumas. Ir tapo vienu iš labiausiai apmokamų kovotojų sportininkų pasaulyje. Ir taip pat praktiškai žinomiausių sportininkų pasaulyje. Ir jisai tuo pačiu metu pakėlė visą mūsų kovos menų sportą visai kitą lygį. Už ką jam ir ačiū. Nu, aš šiandien atsisveikinsiu su jumis. Su didžiulė padėka, kad jūs esate kartu. Ypatingai ačiū mano patronams, kad jūs palaikote mano projektą. O visų kitų paprašysiu palaikyti mano kanalą. Paspauskite like, subscribe, komentuokite, palikite savo mintis, savo galbūt pagidavimus, kas patiko, kas nepatiko. Aš stengsiu visą laiką perskaityti visus jūsų komentarus ir juos sureaguoti. Nu, o dabar iki sekančio karto.